Sveiki, su jumis aš, Vladimiras Laučius, jūs žiūrite laidą Neviešas interesas ir mūsų studijos svečias šiandien nacionalinio susivienimo pirmininkas Vytautas Sinica. Sveiki. Sveiki. Vytautai, matome, kaip kairiųjų vyriausybė linkusi apriboti migraciją, susimokėti už tai, kad Lietuva neprisimtų tų nuostabių europinių kvotų, kiek turime priimti migrantų. Tai gal čia dešinioji vyriausybė iš tikrųjų yra, gal ją su to reikia ir pasveikinti, kaip sakytum. Aš kartais susimastau Lietuvoje, kad čia dar vertos tos frazės kairė dešinė. Man atrodo, kad čia Ramonaitė profesorė turbūt neblogai aiškina, kad per visokius senus sentimentus santykių su praeities politikais, Brazausku, senuoju Landsbergiu, sovietmečiu ir taip toliau, tos asociacijos daugiau formuojasi. Ir kas, tarkim, yra prieš Tėvynės sąjungą, tas jau savaime kairysis. Ir tai apima ir visiškai neaišku, kuo kairį, kokį Žemaitaitį ir gal labiau kairį socialdemokratą. Tai čia tai bendrai imant. O konkrečiai dėl migracijos, tai aš manau, kad tai yra daugiau sveiko proto dalykai. Aš žinau, kad postmoderni vakarų kairė tuo sveiku protu nepasižymi. Aš čia neseniai 15 minučių, ar kur visai viešai pasidžiaugiau, kad mūsų ta kairė su visais savo minusais to postmodernaus beprotiškumo tiek daug neturi ir visai dar bendrauja su sveiku protu. Mindaugo Sinkevičiaus kairė ar apskritai kairė mūsų? Turbūt Sinkevičiaus, mes dar nežinom, kaip bus su Sinkevičiu. Man tai yra neatversta knyga, jis kažkada buvo šiek tiek ministras, bet aš tada dar turbūt nelabai siekiau jo veiklos, o kaip meras, tai ideologiškai tu neatsiskleidi kaip meras. Aš atviras ir labai nusivilti ir labai maloniai gal nustebti iš to, ko galėsim iš jo sulaukti, pamatysim. Bet man atrodo apskritai žiūrint į jo frakciją, ką aš kaip Seimo narys nuolat matau, tai socdemų frakcija, kad ten yra daugybė tokių adekvačių, iš esmės atspindinčių Lietuvos visuomenėje, ypač provincijai vyraujančias pažiūras žmonių ir ten su ta postmoderne kairė, kuriems ten įvairovė ir rezultatų lygybė ir panašiai, nėra labai jau jie tam artimi. Tai tokiam kontekste manęs baisiai nestebintų sprendimas už tuos migrantus, kuriuos čia pagal Europos migracijos paktą norėtų dalintis Europos Sąjunga, ne juos priimti, o susimokėti. Aš visiems, kas paklausė apie šitą dalyką, pabrėžiu ir jeigu leisit, tai ir tau pabrėžiu, kad nėra ten daug tų migrantų pagal tą paktą ir ten būtų galima pasidalinti ir niekas dėl to nesugriūtų. Ir dar pasirinkti tuos, kurių mes norim, kurių mums galbūt reikia. Taip, bet principo reikalas yra. Pats paktas yra prastas, neadekvatus šiandienos iššūkiams, nes jisai visas nukreiptas į tai, kad mes priimam iš trečio pasaulio tuos, aš esu tikras, netikrus migrantus, dauguma jų tiesiog ieško geresnio gyvenimo ir tada juos dalinamės. Ir tai yra signalas trečiam pasauliui, kad ateikit, mes jūs priimsim ir išsidalinsim. Tai mano galva, ką turi daryti Lietuva ir su visais mūsų kaimynais turbūt, nes visas mūsų regionas skeptiškas yra šituo klausimu, tai inicijuoti naują ES politiką. Man atrodo, tam valios yra šiandien daug ir ypatingai vakarų, šiaurės Europai pribrendę. Iš Europos parlamento tam tikrų balsavimų pastarųjų matosi, kad kaip ir yra prisirpę pokyčiams. Reikia kažkam imtis iniciatyvos ir formuoti tą jau naują politiką migracijos klausimais, nes tas migracijos paktas, kuris numatė tą kvotą, tai yra, tiesiog, 20 metų senumo mąstymas, kur dar manėm, kad gali Europą visus priimti, nes gal netiek daug jų čia ir gali ateiti. O gali ateiti 100 milijonų, jeigu mes būsim labai pozityviai nusiteikti ir atviri. Bet nepaisant visų problemų, su kuriomis susiduria Europa dėl nelegalios migracijos, apskritai jau dėl to, kaip pakito demografija daugelio vakarų Europos valstybių. Nepaisant visų tų problemų, vis dėlto niekas nesikeičia ir tas paktas, kaip buvo, taip yra. Reikalavimas susimokėti arba priimti, kaip buvo, taip yra. Tik kiek dar laukti? 10, 20 metų, 30? Aš manau, kad nėra ko laukti. Pastaruoju metu, kodėl aš čia taip tarsi pozityviai šneku, pastaruoju metu viena šalis po kitos pradėjo griežtinti savo migracijos politiką, įskaitant, ką turbūt ir mūsų socdemai mėgsta atkreipdėmėsi, Danijos socdemus, Švedijos dešiniuosius, nusaikiai dešiniuosius, gal taip galima pavadinti. Visi jie ten deportacijas paprastina, panašius dalykus daro, griežtina reikalavimus, kokiu atveju tu iš vis priemi žmogų į šalį ir tai yra teisinga kryptis. Europos parlamentas atlaisvino tam tikrus dalykus, įgalino galimybę, pavyzdžiui, išsiųsti į trečią saugią šalį žmonės, kurie laukia sprendimo dėl prieglobsčio. Pavyzdžiui, Ruanda. Neįtikėtinai skamba, ne? Bet dabar tai yra dalykai, kurie vyksta Europoje. Aš manau, kad yra du variantai. Ruandos gaila būtų šiek tiek. Tai tos šalis, trečio pasaulio šalis, kurios tiktų kaip saugios šalis šitai schemai vykdyti, jos pačios apsisprendžia, ar jos nori už pinigus priimti kažkokius žmonės ten, iš kitų netokių saugių ir stabilių šalių. Bet ar nėra per vėlų kai kurioms šalims tai, ką jos dabar pradėjo daryti? Galbūt yra. Čia iškart kyla mintis man apie Belgiją, apie Švediją, kaip apie šalis, kurios galimai jau nebeturi kur grįžti.
Nes vis tiek yra, taip paprastai nepaskaičiuosi, čia pastaruoju metu skambėdavo viešoje erdvėje, kad 10% visuomenės populiacijos, jeigu tai yra iš labai svetimų kultūrų atvykę užsieniečiai, tai jau tu jų nebesuvirštinsi. Laiko prasme, jeigu daugybė žmonių yra net nebe naujai atvykę, kaip tarkim dabar Lietuvoje, o jau 2-3 kartos imigrantai, kurie noriu pabrėžti, nesiintegravo nei Prancūzijoje, nei Vokietijoje, nei kitose šalise, priešingai radikalizuojasi tie, kurie yra 2-3 kartos. Čia labai įdomus fenomenas, bet jie jau dažnai piliečiai, arba ir šiaip tu nebeturi kur jų išsiųsti. Ir dabar vakarų Europos, jeigu taip galima sakyti nacionalistams, bet ir visiems, kurie pradeda matyti tą problemą, didžiulis iššūkis ir niekas neturi gero atsakymo. O ką daryti su žmogum, kuris mentaliai, kaip kažkada sakė vienas mūsų lietuviškas klasikas, tu iš jo neiškraustai Afrikos, mentaliai. Bet realiai tai jis čia, jis gimė čia, jis šitos šalies pilietis ir jo nėra kur siūsti, bet ir nėra kaip su juo gyventi. Tai šitų atsakymų vakarai neranda, yra dabar naujas terminas remigracija, kuris iš esmės reiškia kol kas abstraktų norą rasti formą teisinę ir žmogišką, kaip išsiųsti žmonės, kurie yra tavo šalies piliečiai. Nėra to sprendimo kol kas, bet aš suprantu frustraciją, aš suprantu, kad šalims kaip Belgija ir panašios, nėra to kažkokio saugaus būdo toliau gyventi ir išlaikyti stabilumą, kažkokį viešąjį saugumą, ypatingai moterų viešąjį saugumą, visuomenėse, kuriuose tapo milžiniškas 2-ženklis procentas žmonių, kurie atsisako gyventi pagal civilizuotas europietiškas taisyklės. Kurioje ten vakarų šaly dabar populiariausias metų vardas Muhamedas buvo paskelbtas? Jungtinėje karalystėje, metai iš metų, aš pats nustebau, tik 6%, Tik ar net, 6% Jungtinės karalystės gyventojų yra musulmonai, bet Londono 15%. Ir jie nėra tokie įvairūs kaip mes su vardais, tai ten labai lengva laimėti metų vardo titulą. Bet šitie dalykai matosi daug kur Europoje ir pavyzdžiui Briuselis ypatingai, aš manau daug kas nustebs kaip ir aš nustebau, apie 80% yra užsieniečių Briuselyje, ypač tarp jaunų žmonių. Tai tendencija į ateitį yra aiški, tai yra prarastas miestas, mes galim sakyti, kad čia dėl jo tarptautiškumo, institucijų gausos taip toliau, bet, ta prasme, belgas ten, bet žinau, kaip jis ten jaučiasi. Pakvildengia ten tą statistiką giliau, matysim, kad turbūt didžiąją dalį sudaro gal net ne europiečiai tarp tų procentų, ne belgų. Taip, be abejonės. O ryškiausias pavyzdys yra Švedija, apie kurią aš džiaugiuosi kažkaip. Švedija pralaužė ledus. Aš sakyčiau, dar COVID metu būdavo tabu šitą temą, kalbėti, kad migracija sukelia kažkokią saugumo problemas, stabilumo vidaus šalies problemas. Ir Švedija tapo tokiu ledlaužiu, apie kurią pradėjo šnekėti įvairios mūsų komercinės televizijos, po to net LRT išdrįso pasakyti, kad ten, kai prieš kelis metus buvo įvesta kariuomenė tam, kad palaikytum saugumą šalies miestuose, nes policija nebesusitvarko, pripažino, kad yra tos no-go zonos, pripažino gaujų karus ir taip toliau. Kažkaip tapo staiga toks lūžis, kad taip, iš tikrųjų, vakarų Europoje klestinčiose šalise, kurias mes anksčiau matėm kaip pavyzdžių savo ir norėdavom būti kaip Švedija, buvo toks lozungas nukaltas. Dabar jau dažnai girdžiu, ypač jeigu iš žmonių, kurie grįžo iš emigracijos, kad tik ne kaip Švedijoje. Tai šitas pokytis yra įvykęs ir Švedija, joje yra apie 23-25% jau užsieniečių, absoliuti dauguma ne iš Europos šalių, iš visiškai svetimų kultūrų ir ten aš nedrįsčiau žadėti, pavyzdžiui, būdamas Švedijoje politikas, turbūt užimdamas panašią vietą jų politiniam spektre kaip ir čia. Nuosaikios dešinės. Taip, nuosaikios. Moderatas būtų. Adekvačios dešinės. Aš nedrįsčiau pažadėti jiems, kad yra įmanoma išspręsti. Aš nežinau, ar ten dar įmanoma išspręsti. Ir yra visiškai logiška, kad šalyje, kurioje jau ten, sakykime, toks faktas, 10 žmonių per metus žūsta nuo sprogimų. Kas gan absurdiškai skamba. Ten dabar jau, kadangi vyksta gaujų karai priemiesčiuose, tose prastesnės reputacijos ir gyvenimo kokybės, eiliniai žmonės tokį pavojų patiria. Tokioje situacijoje, kuo radikalesnė tampa situacija gatvėse ir viešojo saugumo netektis, tuo radikalesni sprendimai prašosi. Ir net ne jų nacionalistai ten, ne švedų demokratai, kaip ten ta partija vadinasi, bet jų moderatai, pradeda įgyvendinti sprendimus, kurie mums čia Lietuvoje atrodo radikalūs, kurie yra radikalesni už tai, ką aš čia pasiūlau. Ir mes neturim Lietuvoje kraštutinės dešinės, turim kraštutinę kairę, bet dešinės aš nepastebiu, nes paties yra tokia nuosaiki dešinė, o daugiau, tai vienas nuosaikios dešinės atstovas Seime, o kur kiti dešiniai, keli yra Tėvynės sąjungai turbūt. Tu čia gerai perbraižai dabar tas mainstreamo nubrėžtas linijas. Aš pilnai pritariu. Žiūrėsim tikrovės, o ne tos linkties, nesivadovausim tas linktim, kurie įvyko per kelis dešimtmečius. Mes kraštutinės dešinės Lietuvoje neturim.
Tiesiog. Aš manau, kad ne. Kiek aš gyvenime susidūriau su vakarų Europos nacionalistais, ar ne, tom vadinamom far-right partijom, tai jos visos būna nustebusios, o tai kuo tu esi far-right, kuo tu čia esi kraštutinis, tu kažkoks nusaikus. Ir man neaišku, bet aš žinau, kad kaip liberaliam mainstreamui, tai gan aišku, kad taip reikia vadinti. Elonas Muskas su visais jo kontroversiškumais, man patinka, kad jis vis kartoja tą tezę, kad jo pažiūros nesikeitė ir ne 20 metų perspektyvoje, bet aplink jį viskas nujudėjo į kairę. Ir jisai, kuris buvo pats jautėsi liberaliu, dabar jį jau vadina kažkokiu tai radikalų dešiniuoju, nors jis stovi ten, kur stovėjo. Ir sako, pasižiūrėkit, ką Obama Clintonas šnekėjo prieš 20 metų. Aš panašius dalykus dabar šneku, bet jūs vadinat mane tolimą dešinę. Taip yra? Yra tik tai klausimas dėl tos darbotvarkės, kurią siūlo tavo partija. Toj darbotvarkėje labai yra išryškėjusi būtent migracijos tema. Ir gali susidaryti įspūdis, kad nacionalinis susivienimas juda tą kryptimį, kurią, tarkime, judėjo kažkada Laisvės partija, kuri tapo beveik vieno klausimo partija, dėl ko ten dalis jų šiek tiek buvo nepatenkinti, bet galiausiai viskas baigėsi taip, kaip ir buvo. Nes panašu, kad ten kitų rimtesnių klausimų taip ir neatsirado. Tai čia gali būti taip, kad irgi taps vieno klausimo, migracijos klausimo partija. Neatrodo, kad toks pavojus yra realus. Čia toks dviešmenis kardas. Aš matau tą pavojų ir aš jį pilnai pripažįstu. Kas atsitiko? Aš, kai tapau Seimo nariu 24 pabaigoje, aš tikrai pasistengiau užbėgti pirmas tą temą iškelti, paimti, mes ją kėlėm per rinkimus, aš tiksliai žinau iš tyrimų, kad tuo metu 24 rudenį vasarą žmonėms tai netrodė svarbus klausimas, būdavo tyrimų tam pačiam LRT skelbtų, kad 3% žmonių laiko migraciją svarbių klausimų. Aš išsikėliau vienu iš tikslų, kad reikia pasistengti, kad visuomenė pradėtų matyti tą klausimą kaip svarbu ir kad aš imsiuosi iniciatyvos tą daryti. Aš kažkuria prasme drįsčiau pasakyti, kad išėjo geriau negu tikėjausi, nes tam klausimui dėmesys tik ir auga. Reikia pastebėti, beveik neaugo būtent tos 25 metais, ar ne, vieninteliai kol kas pilni metai praėjo man esant Seimo nariu. 25 metais neaugo migrantų skaičius, bet visuomenėje dėmesys tai temai ir suvokimas, kad čia yra grėsmių, tai tikrai išaugo drastiškai ir dabar naujausi tyrimai tą gan aiškiai rodo. Aš manau, kad tai yra gerai, aš manau, kad tai pelnė labai daug dėmesio, kurio šiaip gal nebūtume sulaukę. Tas dėmesys dabar yra neproporcingas tam, kad aš esu tiesiog vienas Seimo narys iš 141. Bet aišku, su tuo ateina ir ta rizika, kurią sakai, kad tada tu esi vieno klausimo žmogus. Ir aš tai tikrai žinau, kad aš reguliariai pasistengiu kitus klausimus iškelti ir jie nesusilaukia iš manęs tokio dėmesio ir tada grįžta pas mane žiniasklaidos atstovai vėl su migracijos tema. Aš kažkuria prasme tapau jos įkaitu, bet aš tikrai to nesibaidau, ačiū Dievui. Mano darbas dabar yra ir mano iššūkis, ir mano kolegų, bendrai visos partijos iššūkis yra parodyti kompetenciją ir dėmesį ir kitoms temams. Stengsime tą daryti, bet jau dabar kiek bus dėmesio šitai temai, tai valio, tikrai tuo džiaugiuosi. Kodėl? Ne tik dėl to, kad apskritai dėmesys politikoje yra gerai ir mums kaip mažiems ir sąlyginai dar nežinomiems pirmiausia reikia, kad iš viskas nors sužinotų. Bet apskritai aš manau, Lietuvai virš visko pirmiausia ir svarbiausia yra egzistenciniai išlikimo iššūkiai. Ir jie yra du. Geopolitinis, ar ne, Rusijos grėsmė ir demografinis. Kurį aš formuluočiau, ar čia dar būsim mes? Ar neįvyks perkeitimas mūsų tiesiog populiacijos? Tai Rusijos iššūkis yra akivaizdus, faktiškai visi jį pripažįsta, diskutuoja kaip spręsti ir čia vyksta normali diskusija turbūt apie geriausias priemonės. Migracijos iššūkis visai neseniai buvo tiesiog ignoruojamas. Toks angliškas yra geras žodis downplay. Bet pats sakai iššūkis. Kažin ar Lietuvoje migracija tampa tokia grėsmė, kokia jau yra tapusi vakarų Europoje. Toj pačioj Belgijoje, apie kurią mes kalbėjom, Švedijoje ar Britanijoje. Juk nėra čia nei tokios demografinių aiškių pokyčių, kokie įvyko ten. Nėra kriminogeninė situacija tiek pablogėjusi, kiek pablogėjo kokioje Švedijoje ar Britanijoje. Tai tuo požiūriu ar Vokietijoje, mes nesam dar ten, kur yra tos šalis ir mes net neartėjam sparčiai prie tų rodiklių, kurie yra ten. Tai tiesiog, kaip ir sakė, yra iššūkis, kad iš tikrųjų, šiek tiek keičia demografinė situacija. Kur link keičia, galbūt ne į gerą, nors irgi galima diskutuoti. Juk į Lietuvą imigravo nemažai europiečių iš tos pačios Ukrainos. Tai nėra visiškai svetimos kultūros žmonės, jie gali būti turbūt integruojami paprasčiau negu tie, apie kuriuos mes kalbėjom toj pačioj Belgijoje, Švedijoje. Ir vargu ar antros ar trečios kartos
tų migrantų palikuonis mesis į kraštutinį islamą radikalų ir kovingai. To nebus, jie atvyksta iš krikščioniškų valstybių. Tai didelė jų dalis. Tai gal mes nevadinkim to iššūkio grėsme ir galbūt pagalvokim apie tai, ar mes galim pasinaudoti to kaip galimybę, juk jau naudojamės. Kalbant apie ekonomiką, Lietuvos pastarųjų keliarių metų geri ekonominiai rodikliai, ką pripažįsta vėlgi ekonomistai ir verslininkai, žinoma, jie suinteresuoti tai pripažinti, bet jie remiasi objektyviais faktais. Tai buvo dalis tos sėkmės istorijos, priežasčių tiksliau tos sėkmės istorijos, būtent migracija. To negalim paneigti. Tai mes dabar norim atsisakyti ekonominės gerovės tam, kad kovotume su reiškiniu, kuris dar nėra tapęs grėsme Lietuvai. Juk demografinės problemos, tai kad nyksta lietuviai, dar greičiau latviai, tai yra ir gimstamumo problemos, o mes niekaip neišspręsim gimstamumo per politinių partijų programas. Niekaip. Labai daug dalykų čia dabar, kuriuos reiks išpakuoti. Aš su kai kuo sutinku ir su kai kuo nesutinku. Pirmiausia, tai vienareikšmiškai mes nesam ten, kur yra išvardytas vakarų Europos šalis migracijos klausimų. Visos tos grėsmės viešajam saugumui, nusikalstamumas, terorizmas, ypatingai Prancūzijos atveju, bet ne tik. Tokie, pavadinkim, kultūriniai susidūrimai, kurie yra pradėta reikalauti prisitaikyti prie islamo ypatingai normų. Aš sakyčiau, islamas yra ypatingai problema. Migracijos kontekste islamas yra dar viena didesnė problema. Kaip taikos religija, be abejo. Kaip taikos religija, be abejo. Taikos, kai tu pristaikai prie jo, tada būna taika. Tokiu būdu tai yra taikos religija. Viso to Lietuvoje dar nėra arba yra tik tai maži daigeliai. Ir todėl tikrai būtų nesąžininga, neadekvatu sakyti, kad mes esam toj pačioj situacijoje, mes nesam. Bet yra dalykai, kurie verčia galvoti, kad mes esam kelyje į tą situaciją. Ir tie dalykai yra du. Pirmas, tai yra tempas, kuriuo auga Lietuvoje užsieniečių skaičius. Mes tikrai neturim daugiausiai užsieniečių Europoje toli gražu, bet mes turim didžiausią arba vieną didžiausių tempų per Šimonytės kadenciją, kaip auga užsieniečių skaičius Lietuvoje. Tai yra nuo 2 procentų iki 8 procentų, taip pat per 3 metus, po 2 pašoko, iš 22 į 3 į 4 buvo tokie šuoliai ir faktiškai nuo 2 procentų užaugo iki 8 ir tai yra labai didelis tempas, tokio tempo turėjo gal tik Švedija ir Vengrija, kuri tų žmonių nepasiliko. Per krizę prieš 10 metų, kai vyko nelegali migracija. Ir čia pagrindinis skirtumas, tie didžiuliai skaičiai žmonių, kurie atvyksta Lietuvoje, jie kol kas nevirto nusikalstamumu, nes tai yra darbo migracija pagrindė, tai yra užimti žmonės, kurie, dauguma jų stengiasi elgtis socialiai ir turi visas tas, kaip čia pasakius, jų aplinkybės struktūruoja jų elgesį. Darbo migrantas elgesi kitaip negu ant pašalpos sėdintis nelegalas. Tai masinė imigracija neatnešė nusikalstamumo ir neatnešė tų susidūrimų ir įtampų, kurios jau yra vakaruose. Yra labai gerai, kad jie prasidėjo nuo ukrainiečių. Čia noriu atkreipdėmėsi, yra tam tikra tokia, aš nemanau, kad sąmoninga manipulacija, bet dažna klaida, kiek vis dėlto tų ukrainiečių yra Lietuvoje, jų yra apie 70 plus tūkstančių. Pusė iš jų yra atvykę kaip pabėgėliai prasidėjus invazijai, bet pusė iš jų yra atvykę prieš tai, nes jau prie Skvernelio 18 metais įvyko tokia, sakykime, nuosaiki liberalizacija migracijos politikos ir tada 18-22 būtent daugiausia ukrainiečiai jie naudojosi. Ir Baltarusių nemažai. Ir Baltarusių, ir vyko į Lietuvą dirbti. Ir dabar tie žmonės yra vis dar čia dauguma ir jie sudaro tą tokią gerosios migracijos bangą. Nors piktinamasi, kad jie kalba viešose erdvėse rusų kalba. Piktinamasi ir čia, jeigu leisimėsi, tai aš irgi prisidėčiau prie piktinimosi, nes jeigu tu, pavyzdžiui, čia esi nuo 20 metų, tai tikrai tu jau turėjai išmokti kažką tai lietuviškai. Ir aš nemanau, kad tik dirbantis paslaugų sektoriui, tik pardavėjas ar ne turi mokėti susikalbėti lietuviškai. Jis baigia darbą, tik visi mes, sakykime, koks nors informatikas ar ne, uždaro kompiuterį, išeina iš ofiso ir eina ir gyvena, perka paslaugas Lietuvoje ir jam pačiam turėtų. Bet turbūt valstybė, kuri siekia integracijos tų žmonių, sparčios integracijos, turėtų labiau ir pasirūpinti tomis galimybėmis jiems išmokti kalbą. Lietuva to nedarė. Tai, kad užsieniečiai nekalba lietuviškai, yra labiau mūsų kaip valstybės kaltė negu tų užsieniečių kaltė. Niekas negali tikėtis, kad jie čia altruistiškai labai norės.
Ne, valstybė turi pareikalauti, turi sukurti paskatas įstatymais ir turi sukurti sąlygas irgi įstatymais. Tai to Lietuvoje nėra. Bet kita tendencija, kuri taip nerimo prideda, yra tai, kad žmonės iš Baltarusijos, iš Ukrainos dabar vis labiau keičia žmonės iš trečio pasaulio. Iš Ukrainos sumažėjo pastaraisiais metais 8 000 žmonių, iš Baltarusijos sumažėjo 14 000 žmonių, iš Rusijos, kas iš vis aš nelabai suprantu, kaip tai yra įmanoma, bet sumažėjo 2 000 žmonių. Tuo tarpu, kur auga Uzbekistanas, auga Indija, auga Pakistanas, auga Filipinai. Čia toks dažnas, kad krikščionys, todėl jie puikus. Gerai, bet ten yra niuansų, žinai, kaip ir Latino Amerikoje, taip ir Filipinuose yra krikščionys, bet jie tokie Meksikos karteliai irgi yra krikščioniški, galima sakyti. Tai religija iš vis sekuliarėjančiam pasaulyje, religija vis mažiau veiksnys, išskyrus islamą, kuris nesekuliarėja. Tai vien to, kad krikščioniška šalis, aš nesakyčiau, kad tai išsprendžia integracijos problemas, bet šiuo metu politika yra tokia, kad atseit Filipinai yra labai gerai ir mes labai jos kviečiam. Ir paskutinė naujausia tendencija, kuri mane labai taip žavi, yra Zimbabvė. Nuo 40 žmonių per metus iki virš 1000 žmonių. Skaičius dar nedidelis, bet tendencija. Mes proaktyviai labai kviečiam. Aš nežinau, mes kviečiam jūs iš Zimbabvės? Taip. Tai yra įdomus dalykas. Visos tos kilmės šalis, iš kurių prasideda aktyvi migracija į Lietuvą, taip nenutinka atsitiktinai. Kai 22 metais Šimonytės vyriausybė padarė tą reformą, kuri liberalizavo migracijos taisyklės, tos reformos turbūt pagrindinė dalis buvo, kad Lietuva įsteigė vadinamosius išorės paslaugų centrus. Tai yra iš privataus subjekto trečioji šaly, berods Jungtinės Arabų Emiratuose, gal registruoto, Vidaus reikalų ministerija perka paslaugą, kad ten yra atidarytos tokios atstovybės, kurios perėmė iš diplomatinių atstovybių funkciją, kad tu ten gali ateiti ir susitvarkyti visus dokumentus vietoje ir prieš vykdamas į Lietuvą tu jau esi legaliai ten gavęs leidimą gyventi ir dirbti. Kaip įdarbinimo agentūros. Ir tu ne tik ten tvarkaisi dokumentus, bet jos ir proaktyviai reklamuoja, kad štai yra tokia Lietuva, kuriai trūksta darbo jėgos ir jūs galite ten važiuoti ir dirbti. Ir tikrai neatsitiktinis sutapimas, kad iš tų šalių, kur mes atidarėm, 34 buvo tie centrai, po to kelis, kurie buvo neefektyvūs, nieko neužverbavo. Kelis uždarė, bet po to atidarė, tarkim, Zimbabvė ir atsirado srautas. Tai ten, kur mes atsidarom, ten tas srautas ir atsiranda. Reikia pagirti. Būkim sąžiningi. Visai neseniai buvo uždarytas toks centras Tadžikistane, nes vis dėlto, kaip suprantu, saugumas sugebėjo įrodyti, kad Tadžikistanas yra šalis, iš kurio išskirtinai daug yra tų saugumo grėsmių, radikalizuotų žmonių, su teroristų tinklais susijusių žmonių. Ir dėl to, kaip aš suprantu, pagrindė tas buvo uždaryta. Bet mes vis tiek turim iš Tadžikistano jau dabar labai nemažai žmonių atvykus. O tokios grėsmės, kaip dabar neseniai čia nuskambėjo plačiai Britanijos istorija, kur pakistaniečiai užsiminėjo žmonių priekybą ir ten kiek moterų nukentėjusių per daugybę metų, kai Britų teisėsauga net nekreipė į tai iš esmės dėmesio, kas savaime jau dar didesnis skandalas yra, kad pati teisėsauga iš esmės dangstė to kartelio prekiavusio žmonėmis veiklą. O ten didžiąją dalį sudarė, atrodo, pakistaniečiai. Kaip tik mes neinam šituo keliu, kalbant apie terorizmą, tebūnie saugumas žino, iš kur kviesti, iš kur ne, galbūt Zimbabvės ten tikrai yra labai geri žmonės, nuostabus ir taikus, bet dėl to nusikalstamumo, kuris garsina blogąją prasme Britaniją, ar mes Lietuvoje su šitą grėsmę jau susidurėm? Dar nesusidurėm. Šiaip labai gerą akcentą uždėjai, kad būtent institucijų neveikimas ir ignoravimas tų nusikaltimų buvo šiaip jau kraupesnis reiškinys negu patys nusikaltimai. Mes neturim, arba aš nežinau, kažkokių tai užuomazgų nusikalstamų tinklų Lietuvoje, migrantų iš tų kraštų, bet mes turim pačius pakistaniečius, tai jau turim. Bet kaip čia paminėjau, ką tik, tai yra viena iš tų šalių, iš kurių pastaraisiais metais, būtent kai sustojo slaviškų šalių imigracija, tai pradėjo augti iš ten, tai Pakistanas yra viena iš tų šalių, iš kurių dabar greičiausiai augo per pastaruosius 2 metus. Tas bendras skaičius jis netrodo didelis, 3 ar 4 tūkstančiai, bet ką tik nebuvo visai. Tai ir pakistaniečiai, taip, tame Jungtinėje karalystėje vykusiam skandale, bet čia kaip tik galim sugretinti su Lietuva, buvo 84% pagal atsargiausią skaičiavimą nuteistų asmenų, nes ten, reikia suprasti, ten toks ilgalaikis procesas. Virš 20 metų vyko tie vaikų prievartavimai ir pardavinėjimai, kaip sekso vergų prekyba, galima sakyti. Pusę to laiko, maždaug nuo 13 metų, prasidėjo įvairios bylos, iš pradžių tokios lokalios, ne kaip nacionalinio masto reiškinį žiūrint, bet vienur surasdavo, kad tai vyksta, kitur. Tai dabar nuo maždaug 13 metų jau yra 264 įvykusios bylos, kuriuose nuteisti asmenys už tą veiklą. Ir čia pagal tą naujausią raportą, kuris buvo pateiktas
Britų parlamentui, tai iš tų 264 bylų su nuteistaisiais 84% nuteistųjų buvo pakistaniečių kilmės. Bet ką atsakytum tiem, kurie sakytų, na gerai, bet panašia veikla, jeigu taip galima pavadinti, pagarsėję Europoje yra albanai. Kodėl albanai nekelia tokio pasipiktinimo, o pakistaniečiai kelia? Koks skirtumas? Aš manau, kad pirmiausia, tai tokio masto, aš manau, kad nėra įvykę niekur panašaus. Nes, ta prasme, ir mes Lietuvoje turim savo nusikalstamumą. Aš čia visada sakau, neimportuotim nusikalstamumą, neimportuotim problemų, turim savo. Kuris mūsų išgarsino Britanijoje, kitose šalise. Ta prasme, buvo etapas, mūsų, kaip čia pasakius, civilizuotėjimo etapas, kurį mes praėjom, dabar su juo susitvarkėm. Aš manau, kad visi Lietuvos gatvėse jaučiamės šiandien daug saugiau, negu jautėsi 95 kokiais metais žmonės. Aš negaliu palyginti, manęs dar tėvai neišleisdavo, bet ta prasme galim suprasti, kad tapom daug saugesnė šalim. Tuo pačiu metu per tuos 20-30 metų vakarų Europoje daugelis miestų tapo daug mažiau saugus. Jie išgyveno priešingą transformaciją. 90-aisiais, kaip dešimtmetį, žmonės jautėsi daug saugiau negu dabar. Ir kodėl, na, čia negali būti atsitiktinis sutapimas ir statistika nusikalstamumo, ypatingai seksualinių nusikaltimų, smurtinių nusikaltimų, tai aiškiai rodo. Masinė imigracija ir žmonės iš islamiškų šalių ypatingai yra tie, kurie ir atlieka daugiausiai tų nusikaltimų. Tie, kurie suformavo naujas gaujas, kurių jau gal, sakykime, 20 amžiaus pabaigoje tiek tokių arba taip vulgariai besilgiančių nebebuvo tose vakarų šalise. Ir albanai, sutinku, be abejo, yra jų nusikalstamumas. Mes neatsidarėm to migrantų centro Albanijoje ir neverbuojam, pas mus neatvažiuoja. Švedai, pavyzdžiui, man regis, turi problemų su albanais, Britai turi problemų su Pakistanu. Ir čia yra, masto vis dėlto klausimas yra didžiulis, pakistaniečių gaujų šitas, tai, ką jie darė virš 20 metų, arba mes dar nežinom, arba jokioj šaly nieko panašaus masto nėra buvę. Yra, sakykime, 10 kartų, jeigu imti tuos skaičius už gryną pinigą, kurie dabar yra atskleisti Jungtiniai karalystėje, tai turbūt 10 kartų mažesni reiškiniai yra kitose šalise ir jie vis tiek būtų kraupus, bet šitas yra tikrai išskirtinis. Ir kodėl čia didžioji kontroversija šitoj temoje yra be abejo, ar galima sieti kažkaip su islamu pačiu, kad čia yra iš religijos kylantis tas elgesys. Ir kodėl būtent pakistaniečiai? Pakistaniečiai yra viena iš radikaliausių visuomenių islamo pasaulyje apskritai. Turbūt Afganistanas būtų šalia ir palestiniečiai būtų šalia. Tuo požiūriu, kiek daug žmonių norėtų, kad būtų šariato teisė. Ir kiek daug iš jų pritarė konkrečiai ten tiems visiems garbės nužudimams, galūnių kirtimui, kūno bausmėms už vagystes ir panašius dalykus, kad už atsivertimą iš islamo būtų, už apostazę būtų mirties bausmė, už homoseksualius santykius mirties bausmė ir visi šitie dalykai, už neištikimybę be abejo mirties bausmė ir taip toliau. Tai Pakistane turbūt yra top 3 daugiausiai žmonių, kurie visam tam pritarė pagal visuomenės apklausas. Pew Research Center darytas prieš turbūt 10 metį. Aš tikrai nemanau, kad jie paliberalėjo kažkaip tai tuo klausimu per tuos 10 metų. Naujesnių tyrimų neturiu. Ir tie skaičiai būdavo apie 70-80% palaikančių visus šituos dalykus. Mano akimis labai radikalių pažiūrų žmonių. Ir dabar, kai atvyksta, tarkim, 4000 į Lietuvą, yra pagrįsta spėti, kad panašiai turbūt tokia proporcija, kažkur 70% iš jų atsiveža tokias pažiūras. Ir aišku, kad kaip pavieniai asmenys, kurie nenori problemų, nori likti šitoj šalyje, iš pradžių kažkaip neleidžia tam pažiūram atsiskleisti. Bet bendruomeniai augant ir tai bendruomeniai drąsėjant, tos pažiūros tada ima atsiskleidinėti, kas įvyko Jungtiniai karalystėje, Belgijoje, Nyderlanduose ir taip toliau. Tai ta grėsmė visada yra. O islamas moko, kad vakarietės moterys kito tikėjimo ir visiškai kitų elgesio normų, kurios jų akimis vaikšto faktiškai nuogos ir visaip kaip provokuoja seksualinę aistrą, jos nusipelnė to. Yra gana aiškus įrašai kadisuose ir pačiam Korane apie tai, kad yra netgi versija, kad tu negali svetimauti su kitatikė moterim, su šita kitatikė moterim tu nesvetimauji. Viena iš aukų toje pakistaniečių gaujų visoje byloje skandale, po to mokslo daktarė tapusi Ain Hall, jos yra liudijimas įtrauktas tą naujausią ataskaitą, ten gan plačiai aiškina, kad per tuos visus prievartavimus, kai jinai dalyvavo ten ir buvo auka, ji girdėjo tiesiogiai šnekant apie tai, kad
tu esi netikėlė, kitatikė, su tavi mes nenusidedam, tai yra didesnė Allaho garbiai, tai kad mes dabar tave išprievartausim. Galima įsivaizduoti, kokia tai yra fanatiška motivacija, visiškai nesuderinama su tuo, kaip mes suvokiam šitos dalykus. Na gerai, pagirėme taikos religiją ir jos tikslus, o dabar kalbant apie mūsų vidaus politiką, Vytautai, Lietuvoje panašu nebuvo tikros konservatyvios dešiniosios partijos paklausos. Jei būtų buvusi, tai didžiausia dešiniaja vadinama ir konservatoriais vadinama, galbūt tebe vadinama Tėvynės sąjunga, ji nebūtų taip nudreifavusi į liberaliąją kairę, apie ką kalba ir dabartinis jos pirmininkas, kad tai įvyko, kad pajudėjome į kairę, pajudėjome į liberalią kairę, kad to nereikėjo daryti ir taip toliau, bet tai įvyko. Nes nebuvo matyti tos dešinumo, konservatyvaus dešinumo paklausos. Ir dabar kyla klausimas, kaip nacionalinis susivienijimas ketina patekti į Seimą, sakykime taip, didesniais mastais per kitus rinkimus, jeigu ta paklausa, tik šiek tiek padidėjusi galbūt, ir matyti nesmarkiai, nes, kad ir kaip mes, kad ir ką mes galvotume apie Lauryną Kasčiūną, dabartinį Tėvynės sąjungos pirmininką, vis dėlto ta partija nėra pasistumėjusi į dešinę. Nuo tada, kai jis tapo pirmininku, nėra tokių požymių, kad štai, žiūrėkit, labai daug kas pasikeitė, visai viskas kitaip čia. Turbūt ir žmonės galų galia tie patys, kurie atėjo į Seimą po 24 metų rinkimų, didelė dalis tos frakcijos, kur ten tie konservatoriai, tai reikėtų labai smarkiai paieškoti, kokius 5 turbūt rastume, gal 7. Vis tuos pačius 5? Ja. Taip. Tai gal ir nacionalinis susivienijimas neturi gerų perspektyvų, nes nėra konservatyvios politikos paklausos šitoje šalyje, dėl ko Tėvynės sąjunga ir nudreifavo į tą liberalią pusę, nes dar turbūt apie 98, 2002, 2003 metus dar tai galima buvo vadinti konservatyvę partiją. Laikas parodys, aišku, aš matau situaciją šiek tiek kitaip. Man atrodo, kad labai ilgą laiką ir labai sėkmingai Tėvynės sąjunga sugebėjo save parodyti kaip vis dar konservatyvę partiją, nors tokia nebebuvo. Čia faktiškai praeitas dešimtmetis, nuo kokių 12 metų iki 20. Tada nuo kokių 20 jinai pradėjo labai atvirai elgtis, būdama valdžioj kaip liberali partija geriausiu atveju, bet ypatingai ištikimas yra jos elektoratas, kuris labai, ir aš tą ypatingai mačiau ant vyresnio amžiaus žmonių, tremtinių bendruomenėse kitose, kurie tiesiog negalėdavo priimti fakto, kad, pavyzdžiui, Šimonytė balsuoja liberaliai, kad Šimonytė yra už vienalytes santuokas, kad Šimonytė įteisina masinę migraciją, kad Šimonytė ten kokiais kalbos klausimais buvo labai liberaliai ir taip toliau. Žodžiu, kad jų asmeninės pažiūros nedera su tuo, ką dabar daro jų visą gyvenimą rinkta partija. Vyksta nepatogių faktų išstumimas iš sąmonės. Visiškai taip. Ir aš manau, daug kas esam susidūrę, kad ypač vyresnio amžiaus Tėvynės sąjungos rinkėjai, jie labai nuoširdžiai didžiuojasi tuo, kad jie nekeitė ir niekada nekeis partijos. Ir Tėvynės sąjunga, aišku, kaip ciniškai žiūrėkim dabar rinkiminių požiūrių, jie suprato praėjusio dešimtmečio vidury, kad turėdamas tokį rinkėją, tu gali tolti nuo jo pažiūrų. Pas nieką jis nepereis, nėra pas ką pereit, pasiūlos nebuvo nieko adekvataus ir solidaus į dešinę nuo Tėvynės sąjungos, todėl Tėvynės sąjunga galėjo sau leisti laisvai judėti į vidurį, tai pavadinkim, kaip jie savo pasakė turbūt, kad didmiesčiuose auga jaunimo karta, kuri yra liberali, bet gana patriotiška, toks liberalus patriotiškumas įdomus reiškinys, bet jis tikrai egzistuoja, ir kad va šitos žmonės mes atimsim juos iš liberalų ir juos plėsimės, o tų senųjų savo rinkėjų neprarasim, nes jie nepatikės, kad mes pasikeitėm, B, Landsbergis ypatingai senasis, kol gyvas, tai jo autoritetas veikia, ir C, o kas gyvas paims. Ir visą tai aš esu tikras, kad veikia ir kadangi čia tikrai buvo bent jau pirmoji stadijoje mūsų partijos atsiradimo raidos, nėra kas slėpti, tikslinė auditorija, kažkas yra pajokavę ir man tas juokas toks tragikomiškas, bet geras, kad kaip kaulą graužti yra bandyti atimti rinkėją iš Tėvynės sąjungos, tai tu tiesiog matai, kaip tie virsmai vyksta, kaip pavyzdžiui vidurinės kartos žmonės jau pamato, nes jie ne iš tikimybės balsuoja už kažką, o kiekvieną kartą įsvertina programas, veiksmus, kalbas, taip toliau. Ir tu matai, kaip vidurinės kartos žmogus pereina iš Tėvynės sąjungos palaikyti nacionalinį susivienijimą, bet sako, va, tėvų savo 80 mečių tai negaliu dar perkelbėti. Aš mūsų žiūrovams galiu priminti, kad Vytautas juk laimėjo vienmandatę apygardoj prieš vieną pagrindinių Gabrieliaus Landsbergio bendražygių. Nors pirmą kartą dalyvavo rinkimuose vienmandatę apygardoj, tiesa ar netiesa? Antra. Bet rezultatas buvo įspūdingas, iš tikrųjų vis dėlto pavyko įveikti Vilniuje, mieste, kuris labai smarkiai aktyviai balsuoja už Tėvynės sąjungą, vieną artimiausių tuomečio pirmininko komandos narių.
Ar tu manai, kad tai buvo dėl nusivylimų, kuris tada buvo apėmęs daugelį žmonių, kurie balsuodavo už Tėvynės sąjungą, ir tai yra laikinas reiškinys, ar tu turi pagrindą manyti, kad ir per ateinančius savivaldos rinkimus ir Seimo rinkimus pavyks tą sėkmę pratęsti ir praplėsti? Prisidėjo, aišku, tas nusivylimas 24 metais, nes jo bendrai buvo, bet jo nebūtų užtekę niekaip, nes vis tiek tada pirmame ture Radvilė rinko, jeigu pamenu, virš 30% ir mes labai aiškiai savo buvom įsivardyję, kad neperimus žmonių, kurie balsuoja už ją ir už Tėvynės sąjungą, bent šiek tiek, bent kokių 5%, neįmanoma laimėti to antro turo. Ir tiksliai žinom, kad tą padarėm, ten laimėjom per plauką ir dalis buvo žmonių, kurie iš esmės sutiko, kad ji jau išrinkta į Seimą, aš balsavau už Tėvynės sąjungos sąrašą, bet jūs irgi esate šaunus ir mes jūs irgi palaikysim antram ture, kad ir tu būtum Seime. Tai be šito niekaip nebūtų pavykę. Dabar mes stebim, vis tiek šiek tiek žiūrim apklausas, nacionaliniu mastu ten mums rodo 4%, jeigu atmesi nebalsuojančius, tai išeina jau 5%, man tai yra psichologinis labai svarbus slengstis, nes labai daug žmonių vadovaujasi tuo, ar neišmesi balso, ar nebeviltiška už jūs balsuoti, tai taip jau nebėra, bet Vilniuje ypatingai, Vilnius, aš sakyčiau, yra ta vieta, kur mes turim daugiausiai palaikymo, paskutiniai tyrimai rodė 8% kaip partijai, 9% kaip man asmeniškai. Tai tikrai augo nuo tų 24 metų, tada mes Vilniuje rinkom 5 ir aš manau, kad mieste tai tikrai tas stiprėjimas yra ryškus. Ar nėra klaida dalyvauti Vilniaus rinkimuose ir pereiti iš nacionalinės politikos lygio vis dėlto į miesto valdžios lygį? Nedaryčiau, jeigu manyčiau, kad klaida. Pasižiūrėsim. Pirmiausia, tai visi turbūt suprantam ir tyrimai tai aiškiai rodo, favoritas laimėti mero rinkimus yra dabartinis meras, Benkunskas. Ten jo reitingai yra virš 30% ir jeigu ten kurdamas dabar skandalus su šiukšlėm ir kitokiais dalykais nesusigadins, tai reikia manyti, kad yra didžiausi šansai. Didžiausi šansai yra jo. Bet vėlgi, yra tam tikra logika, kai tu esi sąlyginai maža jėga, kuri dar daugam nežinoma, tu turi daryti ekstra žingsnius, tam naudoti visas progas būti matomas. Ir Vilniaus mero rinkimai yra tokia situacija, kur tu tikrai gali parodyti save tiem žmonėm, kurie dar nepastebėjo, arba tiem žmonėm, kurie dar abejoja, ar tu iš vis gali, bet pavyzdžiui, apie kažką išskyrus migraciją kalbėti. Tai aš pasitikrinau 23 metais, aš pakankamai esu susidomėjęs ir įsigilinęs į daugybę savivaldos temų ir man tą ūkišką pusę savo kaip politiko parodyti yra gana svarbu ir tuo pačiu partijos parodyti yra gana svarbu. Tai aš nežinau, ar laimėsim, aš manau, kad yra realu pakovoti dėl antro turo, o ten jau niekas niekada nežino, kaip nutiks. Tai buvo Pilaitį. Patekau į antrą turą su 13% ir nelabai ko tikėjosi turbūt joks analitikas, bet vat štai kaip išėjo. Aš manau, kad yra realu patekti į antrą turą, o ten niekada nežinai. Pasižiūrėsim. Benkunsko gali laukti kažkas panašaus kaip Radvilės. Vėlgi, aš dabar mėgstu kartoti, man tai kažkaip yra sąžininga prieš save ir prieš kitus. Aš 24 metais aš pradėjau visiškai kitaip, daug kukliau vertinti savo prognozavimo gebėjimus kaip politologo, nes visus mano prognozės, analizės ir skaičiavimus sudaužė tie rinkimų rezultatai. Aš neplanavau, kad yra įmanoma laimėti vienmandatę, atsitiko būtent taip. Tai daugiau atsitiktinumų ir likimui kartais turi atiduoti tos garbės politikoje. Man atrodo, kad visos partijos galėtų savo kartais tokių išvadų pasidaryti, kad ne viskas suskaičiuosi. Tai aš manau, kad nacionalinis susivienijimas turi perspektyvų rasti visuomenės dalį, kuriai yra reikalinga ta konservatyvi politika. Aš manau, kad pasiūlos nebuvimas leido anksčiau siautėti, tai pavadinkim, Tėvynės sąjungai, eiti į liberalizmą ir nebijoti kažko prarasti, todėl kad buvo ramu, kad niekas... Bet žinok, apie žiniasklaidą tai buvo daugybę metų sakoma, kodėl nėra rimtų naujienų, kodėl nėra gerų įdomių analizių, kodėl visur paviršius popsas ir panašiai, ir kriminalai ir tokie dalykai. Na, todėl, kad nėra paklausos. Ne, sako, yra paklausa. Ir tik kas nors pradeda kažką rimtesnio daryti, nieks nežiūri, neskaito beveik. Visi nori vis dėlto, kaip aiškėja, to popsų ir tų paviršutiniškų vienadienių dalykų. Na, taip yra. Bet ar čia nėra tas irgi savęs apgaudinėjimas, manyti, kad iš tiesų paklausa yra? Na, tai vėl, pažiūrėsim. Kol kas mažai žingsniais, bet visiškai nuosekliai be svyravimų per tą laiką, kol esu parlamente, auga nacionalinio susivienijimo palaikymas, auga reitingai, auga GPM parama, auga matomumas, atpažįstamumas tiek mano, tiek partijos. Neturiu iliuzijų ir tiesą sakant nenorėčiau, kad dabar, sakykime, 28 rinkimuose mūsų ten praeitų labai daug.
tarkim, kaip su valstiečiais atsitiko 16 metais, nes tai yra iššūkis, kuris gali sudaužyti tą pačią partiją. Jeigu tu esi dar jeigu tu gauni tiek įtakos, kiek nesi pasiruošęs, tai gali būti negerai. Bet tikslas yra apskritai patekti, turėti ten frakciją, kad ir nedidelę kol kas, kad nebebūčiau ten vienas, o būtume komanda ir aš manau, kad tas tikslas yra realistinis. Tikėtina, kad daugelis žmonių tikisi kraštutinės dešinės Lietuvoje, o jūs nesate kraštutinė dešinė. Tiems, kuriems patiko mūsų laida, kviečiu spausti patiktukus, kas nori periodiškai ją žiūrėti ir ateityje prenumeruokite, nesikuklinkite. Na, o mes su Vytautu Sinica dar ne kartą šioje laidoje kalbėsime, todėl stebėkite ir ačiū. Ačiū.